Dešimtuką atidaro Martynas Echodas ir jo neliūdnas vinis į Neptūno krepšį. Dešimtas taškas, kuris yra labai simbolinis tam, ką mes matėme per pirmosius du kelnius. Devintoje vietoje Žalgirio tandemas Dy Bostas ir Akselis Stiupanas. Atakėlė žemė oras, žaist prieniškiams dingo noras. Kol kas tai gražiausias šių rungtynių epizodas, sužaidus 12 beveik minučių. Skrajojantis prancūzas Akselis Stiupanas. Aštuntoje vietoje savo vertę ir toliau įrodinėja Šiaulių jaunimėlis. Laurynas Birutis ir Donatas Sabeckis nežiūri į švieslentę ir smaginasi Žalgirio baudos aikštelėje. O čia tas momentas, apie kurį mes Vaidai diskutavom. Alejup reikia dažniau naudoti šiauliečiams. Taip, gerai, tada pastebėjai iš tiesų. Septintoje vietoje latvis Arturas Ausėjis gražina į kovą Pasvalio pieno žvaigždės. 3 tritaškiai iš eilės ir Neptūnui vėl svyla padai. Stepas Ausėjas kari. Neįtikėtina jo serija. Dabar jau priverstas minutės per traukėlės prašyti Kazys Maksvytis. Šeštoje vietoje Ukrainos rinktinės ir pieno žvaigždžių puolėjas Večeslavas Bobrovas. Verpstė, šuolis ir dėjimas. Vat toksai prasiveržimas. Večeslavas Bobrovas. Jo Bobrovo įspūdinga verkstė. Dešimtuko viduryje įsitaisė Neptūno kraštas Edgaras Želionis. Arno Butkevičiaus perimtas kamuolys ir tikslus perdavimas taip pat negali likti nepastebėti. Dabar Butkevičius perima kamuolį Želionis. Wow! Koks dėjimas! Ir Arnas Butkevičius taip pat sprogo emocijomis po komandos draugo dėjimo iš viršaus. Pasižiūrėkime dar sykį. Wow! Ketvirtoje vietoje gandus apie nepakankamą greitį paneigė Vaidas Čepukaitis. Lietkabelio puolėjas apiplėšė Brendoną Deivisą, o jau netrukus kitoje aikštelės pusėje apsikabina Žalgirio krepšį. Galima sakyti, nuspėjamas. Čia yra Panevėžio Lietkabelio stichija ir antrojo kelnio pradžia. Panevėžio Lietkabelio komanda yra fantastiška. Iš Kauno Žalgirio 10 taškų pranašumo liko tik tai 2. Trečioje vietoje šou organizuoja Valinskas. Ir ne ką prasčiau nei Arūnas, tai moka daryti Žalgirietis Paulius. Jo perdavimas Aronui Vaitui vainikuotas dar vieną fiestą po Vytauto komandos krepšių. Ir dėjimas iš viršaus Pauliui Valinskui, ačiū. Antroje vietoje su Edgaru Želioniu nesiskaito Lietkabelio strakalas Žanis Peineris. Nevaikiškas latvio šuolis Neptūno vyrus vėl paliko gūščioti pečiais. Peineris vėl greičiu ir dėjimas iš viršaus. Neįtikėtina. Atrodė, mes tokį puskablį ir sugrūdo kamuolį iš viršaus. Gražiausias mėnesio epizodas mus gražina į linksmiausią mėnesio dieną Alytuje. Tomas Pačėsas žvilgsnį prikaustė nebereikalo. Keitinas Reinhardas paskutinę sekundę panardina Nevėžį ir padovanoja antrą sezono pergalę Dzūkijai. Jis išdarinėja, sutvarko visus reikalus ir išplėšia pergalę. 85-82. Visi gražiausi LKL epizodai tik LKL Instagram'e.